Kai vyko konkursas Idėja Lietuvai, buvo pasiūlyta labai daug įdomių ir svarbių idėjų. Tačiau be abejo, idėja be jos įgyvendinimo tai yra tik tai pakalbėjimas. Aš pasiūliau keletą idėjų ir viena iš jų tai, kad galėtume turėti Lietuvoje nemokamą tarpmestinį susisiekimą. Arba susisiekimą bent jau savivaldybės rėmose tam, kad padidinti gyventojų mobilumą. Pakruojis galėtų būti pirmoji savivaldybė Lietuvoje, kur reguliarus vietinis susisiekimas galėtų būti nemokamas. Be abejo, ko siektų Pakruojo savivaldybė, įvesdama nemokamą transportą savo gyventojams. Pirmiausia, tikslas, kaip ir daugumos šiandien mažesnių savivaldybių, išlaikyti gyventojus. Savivaldybėse ir suregistruoti tuos, kurie gyvena, bet deja nesiregistruoja. Šita bedarbo problema egzistuoja visose savivaldybėse, pradedant didmiesčiais ir baigiant mažosiomis. Priartinti atokiai gyvenančius gyventojus prie paslaugų, kur yra darbo vietos, kur galbūt kultūrinis gyvenimas aktyvesnis, sveikatos įstaigos. Priregistruoti gyventojai Pakruojoje pagal Finansų ministerijos patvirtintą savivaldybių biudžeto metodiką padidintų ir biudžeto pajamas. Pakruojoje gyveno šiuo metu apie 20 tūkstančių gyventojų. Priminsiu, kad dar 91 metais Pakruojoje buvo daugiau negu 30 tūkstančių, taigi savivaldybė neteko trečdalio gyventojų. Mes paėmėme Pakruojo autotransporto 17 metų duomenis. Įmonės apyvarta yra 585 tūkstančiai eurų, o sąnaudos 556 tūkstančiai eurų. Tačiau iš šių pajamų Pakruojo savivaldybė jau moka ir dengia kaip dotacijas už nuostolingus maršrutus 250 tūkstančių eurų, kompensacijas už lengvatinius keleivius ir jų pervežimą beveik 33 tūkstančiai eurų, už moksleivių pavežėjimą moka beveik 100 tūkstančių eurų, 380 tūkstančių eurų beveik iš metų apyvartos Pakruojo autotransporto jau šiandien moka savivaldybė. Ir Pakruojo autotransporto įmonė turi savarankiškas pajamas, kurias uždirba iš remontavimo, už užsakomų maršrutų ir už parduodamus bilietus, kurie nėra kompensuojami bendroj sumoj apie 179 tūkstančiai eurų. Jeigu pažiūrėsime į 18 metų patvirtintą biudžetą, tai savivaldybės dotacijos, kompensacijos ir užmoksleivių pavėžėjimą padidėjo iki 413 tūkstančių eurų. Matant, kiek Pakruojo savivaldybė skiria kompensacijų ir dotacijų, galima drąsiai sakyti, kad šiandien faktiškai Pakruojo savivaldybė apmoka visą viešąjį transportą. Taigi reikia žengti tik tai vieną paprastą žingsnį, padaryti šį transportą prieinamą visiems ir nemokamą. Ši tvarka galiotų tik tai Pakruojo registruotiems gyventojams. Kasmet Pakruojo gyventojas turėtų nusipirkti Pakruojo gyventojo kortelę, kurios suma metams būtų 3 arba 5 eurai. Ir būtent su šita kortele jie galėtų važinėti visus metus. Kiek nori, kada nori ir kaip nori. Jeigu būtų 5 eurai kortelės kaina metams ir apie 10 tūkstančių gyventojų tikrai nemažiau ją įsigytų, tai būtų apie 500 tūkstančių eurų pajamų, kurios kompensuotų skirtumą, kurio trūktų vertinant Pakruojo savivaldybės kompensacijas ir įmonės apyvartą. Jeigu Pakruojoje būtų priregistruota 1000 gyventojų, kurie šiuo metu realiai gyvena, bet neregistruoti, tai galimos pajamos pagal biudžeto formavimo metodiką galiojančią Lietuvoje būtų apie 450 tūkstančių eurų. Kas vėlgi savaime didžia dalimi kompensuotų visas reikalingas lėšas skirtas nemokamam transportui padengti. Plius leistų pagerinti transporto kokybę, atnaujinti pagaliau tą patį transportą.